Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Prasidėjusi Jotvingių gatvės rekonstrukcija sutrikdė nusistovėjusį 2 kioskų savininkų gyvenimo ritmą. Kad vyks darbai šioje teritorijoje, smulkieji verslininkai buvo įspėti iš anksto. Raktų dirbtuvių ir kebabinės savininkams dar buvo leista dirbti, kol pasirodys sunkioji technika. Ketvirtadienį jie atvažiavo. Ką daryti, smulkieji verslininkai nežino, vietos, kur jie galėtų dirbti, neturi. Vienam verslininkui kilo mintis perkelti statinį per keliasdešimt metrų, kur kebabinė netrukdytų darbams, tačiau čia žemė priklauso Maksimai. Vyras bandė susisiekti su savininkais, bet nesėkmingai. Kebabinėje dirba 3 žmonės. Verslininkas svarsto, ką daryti, kaip išlaikyti darbuotojus, kol Jotvingių gatvės rekonstrukcija bus baigta. Po to, kai bus atnaujintas miesto centras, tokie statiniai kaip šie leidimo prekybai negaus, esą jie nepuošia miesto. Ateityje norintys vystyti panašią veiklą, verslininkai turės pastatyti gražesnius statinius. Šiandieniai kebabinė, nei raktų dirbtuvės, ryte taip ir neatsidarė. Jotvingių gatvės rekonstrukcija prasidėjo nuo aikštelės išplatinimo darbų. Ją tikimasi baigti dar šiemet, o kitąmet darbai bus tęsiami. Bus pakeisti visi šaligatviai, bus pakeista kelio danga, bus atnaujinta mažoji architektūra, taip pat pertvarkomi želdiniai. Bus, aišku, šalia Jotvingių gatvės naujai atnaujinta ir automobilių stovėjimo aikštelė. Bus naujas įvažiavimas įrengtas, padidinta talpa automobilių stovėjimo vietų, taip pat aplinkinės teritorijos tvarkyta. Dėl vykstančių darbų vairuotojai turės apsišarvuoti kantrybę, mat gali tekti uždaryti keletą eismo juostų. Tikimasi, jog Jotvingių gatvė bus baigta tvarkyti 2017 metais. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.